Esam Šiaurės Lietuvoje Joniškėlio bandymų stotyje. Šiemet javų monitoringui pasėjom visas veislės į vieną vietą, kad turėtume vienodas sąlygas. Vyrauja vėsūs orai, augalai vystosi iš lėto, bet jau matome lenda paskutinis lapelis, o paskutinio lapelio priežiūra yra ypatingai svarbi. Kadangi paskutinis lapas atsako net už 40% derliaus. Kaip jį apsaugoti? Vos tik tai išsiskleis paskutinis lapas, būtina važiuoti į lauką su fungicidais. O saugant nuo septoriozės, tuo pačiu mes apsaugosime ir nuo dryžligės. Tie patys fungicidai dažnu atveju gerai kontroliuoja dryžligę. Taip pat ir nuo miltligės ir jeigu kartais pasitaikytų ir nuo rūdžių. Taigi vis dėlto pagrindinis akcentas yra paskutinio lapo apsauga nuo lapų ligų. Šiuo metu žeminiai kviečiai atrodo tikrai puikiai. Jie yra gavę daug drėgmės, yra tankus ir didelio derliaus potencialo. Todėl šiemet reikėtų rinktis efektyvius produktus ir BAS rekomenduoja produktus, kurie turi Revizol veikliąją medžiagą savo sudėtyje. Tai tokie produktai būtų Revitrex, Revistar XL Pak arba Belaja. Kartu su fungicidu ant vėlyvinio lapo BAS rekomenduoja taip pat pridėti ir augimo reguliatorius, tokius kaip Terpal, Medax Max ar Medax Top.